Alfa LT redakcija, vaizdo konferencija, partijos Tvarka ir Teisingumas pirmininkas, Europos parlamento narys Rolandas Paksas. Labai diena. Sveiki. Pane Paksai, jūs kelis mėnesius bandėt kandidatuoti, tapti kandidatu į prezidento rinkimus vyksinčius. Pirmas turas jau šį sekmadienį. Tačiau, nepaisant visų sprendimų, jungtinių tautų, žmogaus teisių komiteto, Europos žmogaus teisių teismo, jūs nebuvote registruotas. Kokia įtaka turės jūsų politiniai partijai, kuri neturi kandidato dabar prezidento rinkimuose? Nu, mažas netikslumas, tai ne kelis mėnesius. Iš tikrųjų, 10 metų. 10 metų nuo 2004. Gal didžiausia įtaka, ar tai vienokia ar kitokia prasme, tai turės valstybė, valstybės ateičiai ir demokratijai. Ir prieš kelias dienas minim 10-metį Europos Sąjungos, turime Europos Sąjungos žmogaus teisės teismo sprendimą, 4 metai valstybė neįgyvendina, nors liktai eksportuojam demokratiją į kitas valstybės. Nesenai džiaugiamės, kad patapom Jungtinių Tautų saugumo tarybos nare, gi turim Jungtinių Tautų žmogaus teisių komiteto sprendimą, taip pat valdantysis politinis elitas nusispjovė į šitą sprendimą. Bet aš norėčiau pabrėžti vieną dalyką, kad partija Tvarka ir Teisingumas turi savo kandidatą ir visuomet kelia ir kels tuos kandidatus, kuriuos laikys, kad reikia kelti. Taip buvo, yra ir bus visą laiką. Ir pagal paskutinius tyrimus, ar tai būtų Vilmorus, ar tai būtų kitų socialinių agentūrų padaryti tyrimai, bene 50-60% žmonių jaučiasi atstumti, negalintis balsuoti už tą kandidatą, už kurį jie norėtų vienai per kitai balsuoti. Mes ir ginsim tų žmonių interesus. Visą laiką. Pane Paksai, dabar pagrindinė diskusija, ar bus antras turas, ar bus pirmas turas. Kokios jūsų prognozės? Geriau apie tai kalbėtų matyt tie, kurie užsiminėjo tais tyrimais ir galėtų tiksliai procentais atsakyti ir matyt tų prognozių būtų įvairių. Aš prognozuočiau, kad antras turas bus. Aš prognozuočiau. Ir kad antram ture bus nelengva kova. Nelengva kova. Be abejo, kad dabartinė prezidentė pateks į antrą turą, čia nekyla abejonių. Bet iš valstybės praktikos žinome, kad antram ture balsai gali pasiskirstyti įvairiai. Taip, kad mano prognozė, kad antras turas bus prezidento postas bus aišku, kas tampa prezidentu 25. Anksčiau jūs kalbėjote apie tai, kad šitie rinkimai nėra nei laisvi, nei demokratiški ir remdamasis ir tarptautinių institucijų sprendimais jūsų atžvilgiu. Ir buvo tarsi ženklas jūsų rinkėjų, jog jis neįtų gegužės 11 į rinkimus, o ateitų gegužės 25 dieną, jau į antrąjį turą. Dabar yra pranešimo, kad jūs planuojate remti socialdemokratų kandidatą Zigmantą Balčytį. Ar pasikeitė jūsų pozicija ir ką turi daryti jūsų rinkėjas? Pozicija nepasikeitė nei per nago juodimą. Ir aš gal pabandyčiau priminti tokį filosofą kaip Seneka. Ir jo yra labai gražus pasakymas, kad už valstybę reikia kautis, kur tu bebūtum. Jeigu tave išmetė iš kongreso, kaukis išmestas už kongreso sieną. Jeigu tu netekai rankos, kaukis be rankos už valstybę, už respubliką. Jeigu netekai balso, kaukis be balso už valstybę. Ir visuomet darant sprendimus reikėtų galvoti apie valstybę. Taip, 50% šiandien negali balsuoti už tą, ką jie norėtų. Aš manau, kad rinkimai yra nei demokratiniai, nei legitimus, nei teisėti. Ir bet kokiu atveju aš negaliu kviesti rinkėjų ateiti ir balsuoti pirmam ture. Aš negaliu savo partiečių arba rėmėjų, aš negaliu kviesti. Aš asmeniškai pirmą kartą per nepriklausomybės laikotarpį taip pat neįsiu balsuoti. Jūs neįsite pirmą kartą? Aš neįsiu balsuoti
pirmam ture. Tai yra pirmą kartą nepriklausomybės istorijoje, kai aš nebalsuoju. Bet visuomet mes turim galvoti apie valstybę. O kas toliau? O kasgi toliau? Valstybė nebus be prezidento. Visiems prezidentas bus išrinktas. Ir bet kokiu atveju, žiūrėdamas į kandidatus, aš siūlyčiau balsuoti už Zigmą Balčytį kaip koalicijos kandidatą, valdančiosios koalicijos kandidatą. Jūs atsimenat mano pasiūlymą prieš keletą mėnesių, kai aš siūliau, kad koalicija išsirinktų vieną kandidatą, kuris iš tikrųjų būtų žmogus jungiantis ir padedantis įgyvendinti vyriausybės programą, kad nebūtų to tampimuose, kaip dabar yra kartais matosi, tarp prezidentūros ir vyriausybės to nesutarimo ir kad visi dirbtų vieną kryptim. Taip kad mūsų pozicija išlieka ta pati. Mes kovėmės iki to laikotarpio, kai buvo pastatytas šios rinkimuose taškas, ir mes nekeliam savo partinių tikslų, aukščiau valstybės tikslų. Visiems prezidentas bus išrinktas. Ir šiuo atveju tie, kurie vis tik tai eis rinkimus, tie, kurie nori balsuoti rinkimuose pirmam ture, mano pasiūlymas yra, kad šiuo atveju geriausias kandidatas yra Zigmas Balčytis. Jūsų partija Tvarka Teisingumas Europos parlamente du mandatus dabar turi. 25 gegužės vyks taip pat Europos parlamento rinkimai, jūs vedat sąrašą. Kiek manot vietų gausite? Per paskutinius metus, pusantrų, dirbant valdančioj koalicijai, mūsų partijos pozicijos labai išaugo. Ir už mūsų partiją šiandien balsuotų 15, kai nekuriais duomenimis 20% Lietuvos piliečių. Ir aš manau, kad tie atstovai, Juozas Imbrasas, aš pats būdami Europos parlamente, visą laiką gynė mūsų valstybės interesus. Ar tai būtų biudžetiniai klausimai, tai yra ilgalaikė perspektyva finansinė, ar tai būtų Ignalinos atominės elektrinės uždarimo finansavimas, ar tai būtų šeimos vertybės, o ne įvairštinės vertybės, ar tai būtų kiti mūsų valstybės svarbus klausimai. Aš manau, kad jeigu toks palaikymas išliks ir iki 25-os, mes realiai galim pretenduoti 3 vietas. Neseniai jūsų siūlymų politinė taryba pritarė pasirašyti partijų sutarimą, kad ES gyventojams būtų nustatytas vienodas minimalus pajamų lygis. Ar jums netrodo, kad šiandien, kai, pavyzdžiui, Liuksemburgė 6 kartus didesnės nei Lietuvoje tos pajamos, ne utopinė tokia idėja? Viskas prasideda nuo idėjų ir nuo komandos, kurie gyvendina tas idėjas. Be abejo, skirtumas tarp Liuksemburgo ir Lietuvos yra didžiulis. Ir tos kalbos, kai mes kalbam apie emigracijos sustabdymą ir nieko nedarom, ir mūsų tauta išsivaiščio, ir ne tik tai mūsų tauta, ir kitų valstybių, rytų Europos valstybių, Europos Sąjungos narių tautos išsivaiščio, tai yra didžiulė nelaimė toms valstybėms. Ir mes turim stabdyti. Ir turim stabdyti iš esmės, dar pasakyčiau, konstruktyviai ir net radikaliai stabdyti šitą procesą. Ir kol tos pajamos netaps vienodos arba bent palyginamos, nieko nebus. Praktiškai ES šiandien kaina už energetinius išteklius arba už maistą, drabužius, būstą jau yra palyginama. Kartais net Prancūzija arba kitai nusipirks pigiau negu Lietuvoje. Gi žmonių pajamos yra nesulyginamos. Na, pavyzdys yra toks ūkininkų išmokos už žemę, už hektarą. Žiūrėkit, startavom nuo idėjos, kad visoje Europos Sąjungoje jūs turėtų būti vienodos. Ir po truputėlį Lietuva artėjo prie vienodų išmokų. Tai čia būtų kažkas tai tokio palyginam, kad atsirastų ar fondas, ar kažkoks tai kriterijus, kad daugmaž pajamos Europos Sąjungos valstybių kiekvienam piliečiui būtų vienodas. Gi žmogus nori valgyti vienodai. Jis nori saugumo vienodai. Jis nori išleisti vaikus į mokslą vienodai. Šiandien atrodo sudėtinga idėja. Šiandien atrodo tokia, neįmanoma. Bet jeigu pasverti nuostolius, kuriuos atneša emigracija į kiekvienai valstybei, kiekvienai tautai, ir šitą idėją, aš manau, kad jinai yra verta dėmesio.
Aš pasiūliau tą idėją politiniai tarybai ir partneriai reagavo ganėtinai palankiai. Mes susitarim, kad artimiausiu metu galėtų būti politinių partijų susitarimas, kad partijos sieks vienodų minimalių pajamų. Jeigu kartais dėl įvairių motyvų nepavyktų pasiekti susitarimo Lietuvoje, yra kitas variantas, yra vadinamoji milijono parašų iniciatyva, kai 7 valstybėse atsiranda organizaciniai komitetai ir pradedame rinkti parašai, surinkus 1 000 000 parašų, Europos komisija priima direktyvą. Jau Europos Sąjunga turėjo panašių sprendimų. Kad dar aiškiau būtų, kažkas yra su tokio kaip jaunimo nedarbas, pavyzdžiui. Yra valstybių, kur jaunimo nedarbas siekia 55% pietų Europos valstybėse. Europos Sąjunga reaguoja. Atsirado kažkoks tai fondas, bene 20 milijardų eurų numatyta yra šiam klausimui spręsti, kažkiek tai pinigų gaus ir Lietuva. Tai šią iniciatyvą aš norėčiau atkreipti dėmesį į socialinį klausimą, į svarbiausią esantį šiandien klausimą, socialinį ir migracijos klausimą. Nu ir pabaigai, kad visiškai būtų aišku. Europos Sąjunga šiandien jau reguliuoja agurkų išlenkimo kampą, pomidorų spalvą, obuolių dydį, bulvių dydį, daugelį kitų dalykų, kas yra reglamentuojama. Tai vieną kartą išspręskim ir socialinius dalykus. Na, padėkim tom tautom, kad jos neišsivaikščiotų. Pone Paksai, dabar visų dėmesys suteltas į Rusijos veiksmus Ukrainoje. Kokių žingsnių ėmėtės jūs Europos parlamente? Man teko kalbėti šiuo klausimu ir parlamentiniai salai. Ir aš norėčiau išdėstyti savo požiūrį, tai jis yra labai, labai aiškus ir konkretus ir paprastas, kad tos sienos, kurios buvo po Helsinkio, jos yra neliečiamos. Ir Ukrainos suverenitetas tai yra dedamoji, nuo kurios mes galėtume pradėti vertinti kitus dalykus. Visi kiti dalykai yra išvestiniai ir tas, kas dabar vyksta Ukrainoje, tai iš tikrųjų yra tragedija. Aš manau, kad Europos Sąjunga nevisiškai tinkamai reagavo į tą problemą. Aš parlamentui siūliau, kad nutraukti posėdį Strasbūre ir skrist ant rytojaus į Kijevą ir daryti Europos parlamento posėdį Ukrainoje, daryti kažkokius tai veiksmus. Aš siūliau, kad turėtų susirinkti pačios galingiausios valstybės, Jungtinės tautos, Amerika, Rusija, Ukraina, Europos Sąjungos vadovybė ir tol neišsiskirstyti, kaip renkant popiežių, kol taikiai nebus išspręstas šitas konfliktas. Tas, kas šiandien vyksta Ukrainoje, tai yra nepateisinama. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums.